Sveiki, šiandien gaminsim lengvą vakarienę arba lengvus pusryčius. Tam reikės 4 kiaušinių, vieno pakelio varškės, aš dėsiu 9%, 180 gramų, taip pat 30 gramų sviesto, 200 ml pieno ir trupučio druskos. Pirmiausia, įmušam kiaušinius. Dedam varškę ir kiaušinius truputį sujungiam, trynius su baltymais. Dedam varškę. Truputį druskos, pusę šaukštelio kažkur tai. Šminkom. Na štai susitvarkiau su varške. Dabar pilam pieną. Gerai išmaišom. Tamam formą. Ištrinam sviestu, šonus, štai. Padalinam sviestą. Ir supilam. Įkaitinam orkaitę iki 180 laipsnių ir kepsim 30-40 minučių. Štai taip. Lengvai ir greitai. Forma čia pas mane 27 kažkur, tai ant 12. Tai taip atrodo. Lauksim rezultatų. Kepiau lygiai 30 minučių. Buvo kepsnys iškilęs, buvo pilnas, bet dabar kaip ištraukiau, jisai sukrito truputį. Taip turi būti. Kvapai nuostabus. Vakarienė tikiuosi bus irgi labai skani. Kepkit, bandykit, ragaukit. Skanaus, tai visai paprasta, o svarbiausia labai greitai.